apie savo kapavietės, prisimins ir čia kitų buvusių žmonių kapavietės ir panašiai. Iš tikrųjų, tai visi žinodavo. Jo. Pačiam kainėjus kalbėdavom su vietinės gyventojais, visi žinodavo, kad ten yra lietuvių kapai. Jo, sakyta, ten, kur didžiuliai kryžiai stovi, tai ten lietuviai. Tai pirmoji stovykla, mes išėjom ir jau tada išėjom visiškai į gamtą. Tai viskas vyko labai greitai, dėl ko reikia pasidžiaugti komandą ir tuo jau smūkunant ten. Akimirksniu išdygo kelios palapinės, užsikūrė laužas, atsakingi žmonės už vakarienę pradėjo rūpintis vakarienę. Ir tada tiesiog susėdėm ratu ir tas vakarinis ritualas buvo aptarti dieną, kas įvyko, paplanuoti rytojaus dieną. Ir man tai kažkaip aš net Benedikto žodžius visada perskaitau, kad nu iš tikrųjų, nu Lietuvoje nežinau, niekad nesu tiek dainavęs, kiek dainavau ten, tikriausiai. Nesu aš jau didelis dainininkas, bet tas susėdimas kartu ir jausmas, kad kartu tu esi už 6000 km, o čia vaikščiojo tavo tautos žmonės, ar ne? Nu, yra toks stulbinantis ir aš nežinau, kur galima tokį jausmą bet patirti. Bet tas jausmas. Galime įsivaizduoti, kam sąlygo mes buvom ten, ar ne, nors Sibiras asocijuojasi su šalčiu, su speigu daugeliui, bet visas dvi savaitės vidutinė temperatūra buvo tokia, kokia ir yra parodyta. Tai yra 37 laipsniai karščio ir nelašo lietaus jo, ir drėgmės procentas yra 21%. Palyginimui Lietuvoje vidutinė drėgmė vasarą yra 60%. Tai ten, nu, tu neapsipili prakaitu. Tu tiesiog išdžiūni iš vidaus. Viena vietėva, viena dalyvė, tiesiog, tai ėjo, atrodo viskas gerai ir tiesiog pargriuvo, nes nulokavo saulės smūgį. Lygiai taip pat visose miesteliuose pilna reliktų, kur galima dar pamatyti nebent Druskininkuose Grūto parke. Tai praktiškai kaimelis gali būti pats mažiausias su, nežinau, gal 50 gyventojų, bet tokias ir panašios kultūros būtinai stovės. Jos apleistos, jos netvarkomos, bet jos būtinai bus. Jo, ir tai tiesiog jos piečių sodų ir pradedi muistytis, nu dar kažką bandai daryti, bet tai jau ten nebegelsti. Ir kas įdomiausia, kad kaip mes atradom kapinaitės, ar ne? Tiesiog toks vaizdas, nieko visiškai nėra. Ir vienas dalyvis, man atrodo, ar užkliuvo, ar kažkaip užmynė, sako, čia kryžius greičiausiai. Ir tada atvarnus tokį plotą, paaiškėjo iš tikrųjų, kad ten guli 4 metrų į aukščio kryžiaus dalis. Tai va toks vaizdas yra lietuviškų kapinių ten išlikę. Tai matė, ką mes vadėm darbus. O darbo buvo daug. Iš šitos kapinės, kai kurie kryžiai netgi vienas ant kito užvirtę, kai kurie pusiau supūdę. Kai kurios reikėjo atkasti iš samanų, tiesiog iš žemių. Bandėm dar kažkur skaityti vardus pavardas, ar ne, kad galėtumėm pamatyti. Beje, kas įdomu, kad daugelis kryžių būtent šitose kapinėse yra labai gerai išsilaikę. Praktiškai kelius, kuriuos mes atstatėm, jie dar tikrai gali labai ilgai stovėti. Ir Lietuvoje, nu, kokį medį labiausiai garbina? Ažalą, ar ne? Tai natūralu, kad kryžiai dažniausiai irgi yra daromi iš ažalo. Ten tremtiniai tokių sąlygų neturėjo, bet ten auga maumedžiai. Maumedis savo sudėtim yra panašaus kietumo ir stiprumo medis. Tai lietuviai visus kryžius darydavo iš maumedžio ir tikriausiai tarp samanų, drėgmė ar kaip tik sausra viskas leido kai kuriems iš tikrųjų labai gerai, bet ir palieka savo žymę. Ant šito kryžiaus yra lentelė, tiek lietuviai, tiek rusų kalbomis, čia ilsisi lietuviai tremtiniai. Ir jeigu lietuviai visus kryžius, kai statydavo į priekius, atsukdavo į vakarus, į Lietuvą. Nes kapinaitės būdavo ant kalno, pastatydavo kryžius, nu va taip, kad reikia žiūrėti į vakarus į Lietuvą. Mes į priešingą pusę pastatėm savo kryžių, kad jis būtent ten likusiems gyventojams primintų, jog čia yra būtent lietuvų kapinaitė. Tuo prisimintis čia kažkada gyvenusių žmonių. Ir Matūro kainelį netgi sutikom stotelį lietuvę. Jo, beje. Visai atsitiktinai laukia maršrutinio autobusino, kad turėjom išsiskirstyti, nes negalėjom kartu važiuoti visi, neturėjom transporto, kur visi sutilptumėm ir stotelį laukdami.
su vėliava, prie kuprinės prisakta, sutiko moterį, kuri mūsų tiesiog paklausė, jūs lietuviai, aišku, tik tai rusiškai kalbėjo, tai mes patvirtinom, a ja Kazlauskaitė, sako, taip netikėtai, kaip buvo tas stebuklas, nesupykti. Kiek turėjom laiko, nelabai ilgai gal atvažiavom, tai visus taip kalbėjom, papasakėjo savo istoriją, kaip ji vienerių metų buvo čia atvežta ir jos tėtis vėliau išvyko į Lietuvą, ji čia liko, todėl lietuviškai visai nemoka. Žinkėl lakstė anukas jas, irgi čia dalis lietuvė. Tai buvo labai smogus atsiskaitimas. Mes radom tai, ką paliko lietuviai, kada atvyko pasiimti palaikų ir parsivežti į Lietuvą, jau kai galėjo. Nes buvo iškastos duodas, kryžiai kai kurie nuvirtę, tai va tas paliko tokį šiek tiek slogų įspūdį. Jo, iš tikrųjų, nes kaip bando, kaip matosi, kad pasiimti vieno kapo palaikai, tai visa žemė supiltos ant kirto, ten sumestas visos vadinamos taip šiukšlės, mediena ir taip toliau ir taip toliau. Tai, nu, toks keistas pojūtis, kad mes dabar, kai kuriam akimarkom tvarkydavom tai, ką paliko lietuviai jau atvažiavę išsivežti palaikų. Mažėja batai. Radom nemažai kartų. Vienas ir vykdo. Vieno šalia ir vykdo. Ir turim informaciją, kad būtent ten galim sutikti pagaliau lietuvių. Tikra lietuvių ten dar likusi gyventi. Ir kas yra kaimeliuose centras, pasakykit man. Parduotuvė. Parduotuvė. Kaimeliuose turbūt ne visada būna, bet parduotuvėje gali sužinoti viską. Pas pardavėjai ateina visi, visi kažką perka, pardavėjai tikrai viską geriausiai žino apie visą kaimą. Mes nuvažiuojom pas pardavėją, kaip tik mūsų autobusiukas, nes važiavom dviem autobusiukais, buvo pirmesnis. Ir einam į parduotuvę ir mes kaip ir pradedam klausti, jis sako, o jūs nusipirkit bandelį pirmiausia. Mes stovim, sakom, gerai, sako, ką tik atvežtos šviežos, po 13 kapeikų vieną, nusipirkit. Gerai, nusipirksim. Sakom, nu tai mums 16 bandelių. Sako, žinot, kas bandelės kepa? Nu, nežinom, sako, įmonė kažko. Sako, ramutė. Ir tada, nu, toks, vat, nuina, aš net nemoka apibūdint, toks kaip šaltas prakaitas išpilo, tada sakom, ramutė. Pasišnekam. Tai pasirodo, kad šitas bandelės buvo keptos lietuvio audros, kuri aišku irgi yra pusiau lietuvė, dirbo konditerijos įmonėje netoli to kaimelio. Ir nežinau, kodėl, kad mums tai pasakė dar prieš valgantas bandelės. Bet ar iš tikrųjų, tai buvo, man atrodo, pats skaniausias maistas per visas tas dvi savaitės būnant ten. Buvo labai skaniai. Iš tikrųjų, kalbėjo užuolaidas už langų, kas yra neįprasta, ir sėdėjo toks dėdukas. Įvažiuodami į kaimelį mes nežinojom, ar iš vis tam kaimelį yra lietuvis, mes tik turėjom informaciją, kad gali būti. Ir jau būtent toje pačioje parduotuvėje, kur nusipirkom bandelių, mums pasakė, kad būtent tas namas, kur mes jau net nežinodami padarėm nuotrauką, yra lietuvio. Kas keista, jau į tą vietą mes atvažiavom antri, aš su keletu kolegų mes einam link to namo, sako, eikite vidų. Užeinam į vidų ir kažkaip nutikėsi, kad 84 metų žmogus jau nebelabai išnekės lietuviškai, ar ne? O mes sklandžiausia, dzūkiška, terme, išgirstam žodžius, pasikalbėkime lietuviškai. Taip, iš tikrųjų ne visi lietuviai Lietuvoje taip šneka. Kaip taip, Eduardas buvo nuostaba didžiulė, nes jisai sklandžiai, raiškiai, gražiai šneka lietuviškai, nors jo šeimoje niekas taip nebešneka. Ir jisai, kaip ir pasakė, pasikalbėsime lietuviškai, paskutinį kartą su lietuviškai buvo kalbėję žmonės iš praėjusios ekspedicijos prieš 20 metų. Eduardui yra 84, kai mes susėdom į autobusikus, Eduardas labai sunkiai vaikšto. Bet jisai užsispyrė išeiti į lauką išlidėti mūsų ir jis pasakė, sėkmės vyrai. Mes tiesiog sėdėjom, padėkojom Eduardui, išvažiavom. Ir tik tada viduj pasišnekėjom, kad ei, bet tai yra paskutiniai greičiausiai žodžiai ištarti lietuviškai.
matau, ką jos visas tame žiūrė daro, ir sakau, išsiskalbsiu dėl to. Tai toks dalykas, kad jeigu turi progą ten pasinaudoti vandeniu, kad ir ne pačiu švariausiu naudokis, nes nežinai, kada bus kita galimybė. Tad kaina toks yra ciklas. Ryte visi maudosi, o gerai niekas nebesi maudosi. Nes ateina gyvuliai iš tikrųjų. Lygiai taip pat su upelis, ar ne, vienas iš vaizdų kaimeliuose buvo, kad moteris plauna, pavyzdžiui, kokį ten gilimą upelį, šalia upelį su paršu žaidžia vaikas, o pavažiuoja toliau, tai ten dar ir karvė tam pačiam upelį stovi. Ir va taip viskas eina. Tai mes visada stengiamės prieš kaimelį įsikurti, kad nu, tas upelis vis tiek būtų švaresnis, nes kaip prateka pro miestelį jau švaros nebelabai reikia. Tai kad jau gintautą, kuris visą laiką žinojo, kad va šitas upelis yra švarus, atitą, kad tiesiai iš kalnų ir va čia gali gerti tą vandenį. Šita nuotrauka viršuje daryta, man atrodo, pusę 7 ryto. Iš tikrųjų, garsas, kurį mes išgirdom, nes čia buvo tas rytas, kur vat viena išvažiavo tvarkyti kapavičių, o mes likom saugoti, tai čia buvo rytas, kai ta, jo, kai ta pačia ežero, kai ta banda varė dar į priekį. Vakare, kai maudėmės ją parvarė atgal. Vietinis galvojus, nu, aš botagus nesu matęs, nebuvau matęs taip gyvai įsivaizdavau tokį. Jisai turėjo botagą su tokiu kotu, va, nu, mano ūgio pačia jau dalim skirta, nežinau, šerti, mušti, kaip pasakyti, ne? Ir ten nėra labai suvokimo, kad čia stovyklavietė, tai čiagi žmonės. Ir tu taip matai, kaip karvė maistą pauosto mūsų, tada į palapinę pažiūriu kurią nors, ir va, eina jau gražiai, tik jų skaičius toks didžiulis. Tai toks įdomus. Tai garsas toks lyg tai šaudėt, kas toks. Jo, būtina ryto. Buvo dar vienas įspūdingas momentas išeit į taigą. Jeigu anksčiau ėjom ten kur kapinaitės, kur kažkiek tai žmonių būta, tai dabar jau išėjom ten, kur nieko, miškas, šlapė, drėgna, ir labai daug vandų, ir galbūt ir dar daug nešlo. Matot, dešiniai nuotraukai miškutės pėdsaką. Tai vat galite palyginti su lapeliu, kuris yra nukritęs, kokią dydžią tą pėdsaką. Ir išgintą... Mes kažkų nematėm, bet išgintą pasakojimą, kaip supratom, kad galim kalios tiesiog sėdėję, saugus atstumą, nes tas... Prie žmonių irgi nelenda. Nes ir pradžioj jaučiuosi dar, nu, kad kirvis rankoje, tai čia apsiginsiu vis tiek, prieinu pėdsaką ir galvoju, kad kas iš to kirvis. Vis tiek bukas. Žiūrėjau, paskui pravažiavom dar tokią vietą, kur vairuotoja sakė, kad čia buvo įkliuvus meška prieš ten mes porą savaičių spastus. Ir tave tokį patrodė, vedžiai išvarkyti, ten tiesiog meška turi tiek jėgos. Matome, geriau jas nesutikti. Jo, vėlgi dėl autobusiukų tos pačios palpos, dėl galimybių mes negalėjom visada turėti švaraus gyvo vandens. Tai tokie įvairių supeliai, upės, ar netgi balos kartais būdavo pats geriausias vandens šaltinis. O jeigu upelis atrodo kalnų upelis, kaip gražu, ten tyra, bet jį jame nusiprausti, nu, ten viską gelia. Tai yra tokio šaltumo vanduo, kad, nu, aš nežinau, ten tu negali, net, nu, tarkim, vienas vadovybės bandė atsigulti, ne upelė, nes jis yra, nu, tokio gylio, ten 30 cm. Atsigulti, kad apsiprausti, nu tai yra neįmanoma, nes tu išikoja ir tau kaip lyg nudegintų toks jausmas nuo šalčio. Ir Juozas tik tai sustojo, akis po žmogų pasidarė didžiulės ir aš išsigandau, kad jis nepargriūtų, nu jam tai buvo visiškai nu, netikėtumas. Ir Juozas tik tada tai nedrąsiai pasisveikino ir lietuviškai, tada mes jau pradėjom kalbėti ir mes ten buvom 2 dienas netgi prie Saralos kaimelio. Tai Juozas šito motociklu, aš nežinau, man atrodo, nuvažiavo per 2 dienas daugiau kilometrų negu per metus. Jeigu mūsų dalis grupės išeidavo kapinaičių tvarkyti, ar ne, negrįždavo ilgiau negu 2 valandas, Juozas atvažiuodavo į stovyklą, vaikšto ratais, todėl jie negrįžta, gal kas nors nutiko, gal aš važiuosiu. Juozas važiuoja, jis negali kur važiuoti, tada grįžta, atvežė mum agurkų raugintų, ar ne. Buvo labai gerai, kai jis atvažiavo, ištraukė mėsos, sako, mane, va, tėtis, išmokė, kaip reikia rūkyti, va, mėsą, tai va, čia jum, nu, ten lašinuko gabaliukas. Ko šiaip tu ten parduotuvį negausi, nes, nu, to tiesiog nėra. Tai Juozui mes padarėm šventę, Juozas mums padarė šventę,
Tas dvi dienos nu, buvo fantastikos. Juozas visus to, kur motociklų pavežiojo, kas nu, yra atrakcija. Dabar jau ne tai, kur jūs sutiksi. Ir tik jau, kai mes visiems lietuvams nuveždavom lauktuvį iš Lietuvos. Duonos, vėliava tą pačią, jeigu jie kalba rusiškai, tai knyga apie dabartinę Lietuvą rusų kalbą. Kitokių visokių metnikų galima pasakyti, ar ne? Kai Juozas atvažiuodavo pas mus kartais su savo svainiu. Ir kai mes Juozui įteikėm lauktuvės, svainis sako, Juozai, vėliava kelk aukščiau, tai čia tavo vėliava. Ir tada pas Juozą dar kartą sublizdo tas ašaras akise. Ir jis sakė, nu, sako, aš šitą knygą tai skaitysiu ilgai, sako, man čia bus visi prisiminimai. Ryžiai su kondensuotu pienu ir karštom razino, tas atrodo neįtikėtina, yra patys geriausi pusryčiai. Suvalgai tokį podelį ir visi vienu sotu. Tai tiek skanus kiek sotu. Jo, tai tiek skanus kiek sotu. Matot, Stasės dienoraščio ištrauka yra parašyta, kad mūsų taip vadinami plaučiai, fenys ir kogalviai. Tai ten vis dar yra šiek tiek bėda su konservais. Parduotuviai, nu atspėkit, ant konservų rašo jų pagaminimo datą, nerašo galiojimo datos. Spėkit, vat, mes kokius konservus ten rasdavom, net nepirkdavom, o tiesiog rasdavom. Kelintų metų pagaminimo. 2005-2006 metų. Visi konservai. Tai ten atsidarius jau nebelabai suprasdavo ir turinį, ką ten reikės valgyti. Ir tų šalių ištremti žmonės ten sugebėjo ir gyventi ilgus metus, ir pasistatyti namus, ir užauginti vaikus. Ir jie turėjo labai labai daug stiprybės. Todėl kartais netgi sutvarkius kapinaitės ar užėjus į kaimelį ar ne. Ir dvilypiai jausmai apima, tu supranti, kad nu, tai tragedija buvo. Ir tai yra vis dar tragedija ar nenutikusi mūsų istorijoje. Bet iš kitos pusės kyla didžiulė pagarba ir džiugesys, kad tie lietuviai buvo stiprus ir sugebėjo ten taip išgyventi. Tai suprasti, kad tai ir baisu, bet jie turėjo gražių momentų, nu, tas pats procesas kaip tai suprasti. Gal man buvo toks vienas iš sunkesnių. Kapinės yra skirtos mums, kad mes prisimintumėm tos žmonės, kad prisimintumėm jų darbus, prisimintumėm jų pasiekimus ir visus kitus dalykus, ar ne. Mano požiūrės visada buvo, kad tai yra diena, kada tu turi labai aišką užduotį susimastyti apie tiek savo praeitį, apie savo giminaičius, kitus artimus žmonės. Tai tas požiūrės ir nepasikeitė, galbūt tik tai sustiprėjo.